Iš apaštalų darbų. Broliai ištvermingai laikėsi apaštalų mokslo ir bendravimo, duonos laužimo ir maldų. Nuostaba ėmė kiekvieną, nes apaštalai darė daug stebuklingų ženklų. Visi tikintieji laikėsi drauge ir turėjo visą bendrą. Nuosavybę bei turtą jie parduodavo ir ką gavę, padalydavo visiems, kiek kam reikėdavo. Jie kasdien sutartinai buvodavo šventykloje, o savo namuose tai vienur, tai kitur laužydavo duoną, su džiugia ir taure širdimi drauge vaišindavosi, garbindami Dievą ir buvo visos liaudies mylimi. O Viešpats kasdien gausino jų būrį tais, kurie ėjo į išganimą. Tai Dievo žodis. Iš Šventojo apaštalo Petro pirmojo laiško. Šlovė Dievui, mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris iš savo didžio gailestingumo Jėzaus Kristaus prisikėlimu iš numirusių yra atgimdęs mus gyvai vilčiai, kad gausite nenykstantį, nesuteptą ir nevystantį palikimą, skirtą jums danguje. Dievo galybė jūs saugo tikėjimu išganimui,
kuris parengtas apsireikšti paskutiniu metu. Tuomet jūs džiaugsitės, nors dabar ir reikia truputį paliūdėti įvairiuose išmėginimuose. Taip jūsų nuoširdus tikėjimas brangesnis už pragaištantį auksą, kuris ugnimi ištiriamas, bus pripažintas vertas pagyrimo, šlovės bei pagarbos, kai apsireikš Jėzus Kristus. Jūs mylite jį, nors ir nesate jo matę. Tikėdami jį, nors ir neregėdami, džiūgaujate neišsakomu ir šlovingiausiu džiaugsmu, nes žinote gausia tikėjimo siekinį, sielų išganimą. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Tos pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai, dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo, išvydę Viešpatį. O Jėzus vėl tarė: ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: imkite šventąją dvasę. Kam atleisite nuodėmes, tiems jos bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Viena iš dvylikos, Tomo, vadinamo dvyniu, nebuvo su jais, kai Jėzus buvo atėjęs. Taigi kiti mokiniai jam kalbėjo: mes matėme Viešpatį. O jis jiems pasakė: jeigu aš nepamatysiu jo rankose vinių dūrio ir neįleisiu piršto į vinių vietą, ir jeigu ranka nepaliesiu jo šono, netikėsiu. Po 8 dienų jo mokiniai vėl buvo kambaryje ir Tomas su jais. Jėzus atėjo durims esant užrakintoms, atsistojo viduryje ir prabilo: ramybė jums. Paskui kreipėsi į Tomą: įleisk čia pirštą ir apžiūrėk mano rankas. Pakelk ranką ir paliesk mano šoną. Jau nebebūk netikintis, būk tikintis. Tomas sušuko: mano Viešpats ir mano Dievas. Jėzus jam ir sako: tu įtikėjai, nes pamatei. Palaiminti, kurie tiki nematę.
Savo mokinių akivaizdoje Jėzus padarė dar daugel kitų ženklų, kurie nesurašyti šitoje knygoje. O šitie yra surašyti, kad tikėtumėte, jog Jėzus yra Mesijas, Dievo sūnus, ir tikėdami turėtumėte gyvenimą per jo vardą. Girdėjote Viešpatie žodį. Pirmosios savaitės dienos vakare atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Brangus broliai ir seserys, kaip šis paveikslas yra panašus į tą, ką mes patiriame šiomis dienomis, mokiniai užsidarę dėl žydų baimės, savo kambaryje meldžiasi, savo mintyse klausinėja, o kas reiškia šie įvykiai, ką mums norėjo Viešpats pasakyti, abejonės ištikę, tiesą sakant, neaiškia ateitis, ir štai tas saldus Viešpaties ramybė jums. Brangieji, ramybė yra dovana. Ja turi žmogus, kuris šią dovaną priima, o vaisiai ramybės yra džiaugsmas, giedrumas, tam tikras širdyje nusiteikimas, tokia viltis, kad nežiūrint, kas mane supa, viskas bus gerai. Tai reiškia, kad tam tikra kokybė Dievo dovanota žmogaus gyvenimą gali perkeisti iki tokio lygio, kad žmogus tiesiog gyvena kaip danguje, galėtume tart. Kuo arčiau žmogus susivienija su Dievu, tuo labiau jis patiria tos tikrovės, kurios ilgesi. Juk visi mes esame ramybės ištroškę ir koks džiaugsmas, kai širdį ji užplūsta. Taigi, džiaugsmas yra kokybė, kurią galime matuoti ir savo krikščioniškąjį gyvenimą, bažnyčios gyvenimą. Kas yra tie džiaugsmo kertiniai akmenys arba priežastys? Labai gražiai šiandienos pirmajame skaitinyje iš apaštalų darbų knygos buvo apibūdinta pirmosios bendruomenės patirtis. Jie visa turėjo bendrą, garbino Dievą ir laužė duoną. Labai atrodo paprasta. Susirinkę Viešpatį garbina, jie skelbia jį prisikėlusi, laužė duoną, švesdami Viešpaties artumą. Taigi, brangiai, trys dimensijos, kurios labai svarbios bažnyčios gyvenime. Tai yra Dievo garbinimas, tai yra jo skelbimas ir trečias – pagalba vargšams, tas artumas. Mano siela garbina Viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Tai reiškia, garbinimas ir džiaugsmas eina koja kojon. Kaip mums sekasi garbinti Dievą? Šiuo metu mažiau sekasi, taip mes žinom. Patys vyskupai neleidžia eiti bažnyčią žmonėms. Skandalas. Bet tai žinom, kad laikina. Dievo garbinimas nėra tik susijęs su fizinė erdve. Jis vyksta žmogaus širdyje. Tai yra nusiteikimas
Dievą laikyti pirmoj vietoj. Ir jam skirti laiko, tai reiškia savo brangiausio ištekliaus. Ne tik tai susirūpinus būti tais įvairiais rūpešiais, kurie mus dažnai pavagia ir džiaugsmą, ir laiką. Garbinti Dievą iš tikrųjų yra krikščionio gyvenimo tikslas, žmogaus gyvenimo tikslas. Jis tam sukurtas. Ir jeigu jis tą tikslą atitinka, jo širdis atgyja, jo gyvenimą užplūsta džiaugsmas. Iš to kyla noras dalintis, tai reiškia skelbti. Jis yra atradęs šitą džiaugsmo šaltinį, priežastį. Ir iš to gimsta jautri širdis tam žmogui, kuris vargo prispaustas, kuris nepritekliui gyvena. Šitie žodžiai, kuriuos išgirstam iš apaštų darbų knygos, kad jie visą kuo dalinosi, turėtų mus šiek tiek kažkaip išbudinti viešpatie, o kaip mūsų gyvenime tas sekasi. Ar aš dalinuosi ir skelbimu, ir savo ištekliais broliam ir seserim padėdamas. Taigi, čia apie džiaugsmą, apie tai, kad žmogus turi tą dovaną, kurią mes vadinam ramybę. Imkite šventąją dvasę, toliau viešpats tarė savo mokiniams ir iš karto žodžiai, kam atleisite nuodėmes, bus atleistos, kam sulaikysite sulaikytos. Apie ką čia viešpats? Oki apie gailestingumą. Atleisti nuodėmes yra apaštalų misija. Skelbti Dievo gailestingumą. Šventosios dvasios dovana pasireiškia gebėjimu atleisti, gebėjimu būti gailestingu. Viešpats šią gailestingumo temą turėjo kaip vieną iš centrinių. Galėtume sakyti, kad kryžius yra gailestingumo žmogui triumfas. Jis galėjo, tiesą sakant, visiems tiem jo priešininkams sakyti, ponai, jūs juokaujat, prieš Dievą šokat, visi grįžta į pelenus, ačiū, kad buvot. Tokia Dievo galia ir vis dėlto jis to nedaro. Tas kryžius tampa jo pultu, iš kurio jis skelbia neįtikėtiną žinę. Tuo sostu, iš kurio jis valdo pasaulį. Tavo nuodėmės atleistos, Jėzus sako paralyžiuotam žmogui. Ne aš tavęs nepasmerksiu, sako moteriai, kuri buvo pagauta svetimaujant. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams, moko mokinius maldos. Na ir nuo kryžiaus sušunka, tėvė atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Gailestingumas, atleidimas nėra sentimentas, tai yra veiksmas. Kaip nuodėmė yra veiksmas, įtraukiantis kaip liūnas, ir mes atrodo jau nebeturime jėgos. Kaip išeiti iš to rato? Ogi viešpats per gailestingumą mus tarsi traukia iš to liūno, o mes turime vieni kitiems padėti iš to išeiti, atleidžiant vieni kitiems. Mylėti priešus. Kalno pamoksle Jėzus mus prašo ir tai iš tikrųjų yra neįtikėtinai sunku, bet nėra kitos išeities, jeigu nori išeiti iš ciklo, kuris neturi pabaigos. Prievarta iššaukia kitą prievartą, vienas blogas veiksmas iššaukia kitą blogį, viena išlupta akis iššaukia kitą išluptą ir taip nėra galo. Kas gali sustabdyti, tik atlaidumas, gailestingumas. Vyskupas Tutu iš Pietų Afrikos yra pasidalinęs tokią istoriją. Jis juodukas eina per siaurą pakankamai šaligatvį, padarytą iš lentų, nes visur yra purvas, dumblas ir tikrai baltaodis, rasistas žmogus, galim sakyti tiesiai, jam sako, aš
gorilų nepraleidžiu. Tada vyskupas pasitraukė plačiu mokstu į šoną ir sako, o aš praleidžiu. Taigi, be jokio, kaip čia pasakius, keršto, be jokių didelių pamokslų, štai praktika konkreti šio gailestingumo ir atleidimo. Motina Teresė randa vaiką alkaną gatvės pakrašty, visą susigūžusi ir štai veda į parduotuvę, kur prašo duonos vaikui iš pardavėjo ir jis įsivaizduojat, jis motinai Teresiai spjauna į veidą. Jis jam sako, ačiū už dovaną, dabar gal ką nors turite šitam vaikui. Įsivaizduojat, kokia galia yra šitame žmoguje. Na ir dar vienas pavyzdys labai įdomus yra sportas. Aikido vadinasi, visai neseniai Japonijoje kilęs, kur žmogus, naudojantis prievartą ir galę prieš kitą žmogų, štai yra sutvarkomas tiesiog jo pačio ginklais. Tai reiškia, šalia žmogus perima to žmogaus veiksmą, tą galę ir tiesiog baigėsi jo apvertimo ant žemės. Net tai tą galę tiesiog priimti ir ją neutralizuoti, tokiu būdu laimėti. Viešpats mums parodo, kad pati didžiausia gyvenime galia, jėga, tai jos nenaudoti su prievarta, bet ją su meile, kitai žodžiais tariant, dievišką galę pasaulį perkeisti. Šventas apaštalas Paulius kalba apie šitą galę kaip dynamis galę. Tai dalykas, kurį kiekvienas žmogus turi, jeigu jis priima šią šventosios dvasios dovaną. Žmogus ją gali praktikuoti, jeigu rimtai ima gailestingumo kvietimą. Na ir paskutinį dalyką norėčiau kažkaip atkreipdėmėsi tą apaštalo Tomo sakinį. Jeigu ranka nepaliesiu jo šono, netikėsiu. Žmogus skelbia Dievui sąlygas. Dėmesio, jeigu nepasirodai, jeigu nepaliečiu, jeigu kančios nebus sumažinta, netikiu. Sąlygos. Viešpats, įsivaizduokit, net prisitaiko prie jų. Ir žmogui duoda patirti jo artumą, kaip Tomui leisdamas paliesti jo žaizdas. Ši sąlyga nėra Dievui kliūtis. Mes tam tikrą prasme turime ne savo gyvenime sunku išbandymą, dažnai tai tas tikėjimas, kai atrodo nėra jokių ženklų, viešpats tyli ir jo artumo nejaučiam. Galėtume sakyti su apaštalu Tomu, tai yra sunkus dalykas. Ir vis dėlto, jeigu žmogus kažkaip atveria savo širdį, Dievas jau ją pradeda veikti, save apreiškia, žmogui darosi kažkaip tikėti lengviau, o dar daugiau jis tiesiog pradeda jausti Dievo artumą. Taigi šis, brangieji, Tomo išbandymas ir mūsų kiekvienam gyvenime pasireiškia, bet ką Tomas darė, tai jisai patikėjo prisikėlusiojo žaizdomis, jis jas prisilietė ir viešpats jį pagyrė. Jis tapo mūsų etalonų simboliu, kuris ištarė sakinį mano viešpats ir mano Dievas. Taigi, brangieji, nebijokime priimti šventosios dvasios, ramybės dovanos ir liestis prie viešpaties galbūt net ir kančios rūbo,
ir tokiu būdu patirti jo artumą. Čia yra bažnyčios misija. Nešti ramybę, priimti šventosios dvasios dovaną ir įkūnyti gailestingumą pasaulį. Tebūna mūsų gyvenimas, gailestingumo įkūnymas, viešpaties veikimas, kad šie žmonės, kurie bejoja, kurie galbūt nusiminę, matytų prisikėlusi viešpatį per gailestingą žodį, darbą ir atleistus dalykus, kurie atrodo žmogiška galia neįmanomi. Tebūna ši šventė mums visiems gailestingumo širdyje džiaugsmas ir viešpaties artumo pajautimas. Amen.